Keliaukime prie kito žingsnio. Žingsnis 13. Bazinį projekto tašką perkelti į A1 ašių susikirtimą ir pirmąjį aukštą 0,00 altitudę. Jeigu atsiversime pjūvį, matome, kad mūsų nulis yra 450 nuo žemės lygio ir bazinį tašką reikia perkelti į A1 tašką. Taip, atsidarius sklypo plano vaizdą. Šiuo atveju turime atidarytus tris vaizdus, 3D vaizdą, fasado vaizdą, tai gali būti pjūvis arba vaizdas iš šono, iš priekio ir taip toliau, ir vaizdas iš viršaus, tai būtent plano, sklypo plano vaizdas. Taip, šiuo atveju mes turėsime dirbti su tašku base point. Jo poziciją galime keisti su įrankiu move, taip pat projekto poziciją galima keisti su įrankiais esančiais skiltyje positions, skiltyje manage, taip pat turime įvairius įrankius, su kuriais galime nustatyti koordinates bei realią objekto padėtį pagal pasaulio koordinates. Galime pasirinkti miestą, galime išsirinkti padėtį, kurioje vietoje bus mūsų objektas. Sistema veikia Bing, Google Maps, ne Google Maps, o Microsoft žemėlapio platformoje. Ir šiuo atveju galime nusirodyti, tarkim, ir galime parinkti norimą padėtį. Šiuo atveju parenkama padėtis pagal pasaulio koordinates, tačiau Lietuvoje naudojamas Lietuvos koordinačių sistema. Todėl reikia atlikti tam tikrus pakeitimus, konvertavimus, kad projekto koordinatės sutaptų su Lietuvos koordinačių sistema, nes jie yra naudojama visose kuriamuose projektuose. Tačiau jie norime mūsų projektą patalpinti žemėlapių sistemoje, Google Maps'ose arba Bing Maps'ose, tai šiuo atveju tada reiktų naudoti pasaulinės koordinates. Projekto lokacija labai svarbus momentas, aprašant projekto padėtį. Ir bet kokį projektą reikia pradėti nuo jo koordinačių padėties nustatymo. Taip, tai dabar mes pasirinkim mūsų bazinės koordinates ir susikirtimą ašių. Ir izoliuokime šios elementus. Taip. Dabar turime keletą padėčių. Tai North South, tai šiaurė pietus padėtis, East West, rytai vakarai ir Elevation, kiek būtent pakilęs objektas nuo pasaulinės koordinačių sistemos arba nuo jūros lygio ir taip pat kaip pasisukęs objektas, jeigu žiūrime šiaurės kryptį. Ir norint keisti padėtį, mes turime dvi galimas pozicijas prisektas savaržėlę arba jį atsektą ir nuo to priklauso įvairius nustatymai ir projektas juda kartu ar atskirai, tai galime vat ir pažiūrėti, kas vyktų, jeigu mes turime objektą ir yra savaržėlė atsekta, tada keičiant padėtį keičiasi
ir mano projekto padėtis. Kartu projektas keliauja su mano baziniu tašku. Gražinkim jį į pradinę padėtį. Šiuo atveju mano tikslas yra perkelt bazinį tašką į koordinačių susikirtimo tašką. Tam naudoju įrankį move ir su tabu bandau surasti susikirtimo tašką tarp dviejų koordinačių ir atsiradus rausvam ženkliukui, kad susikirtašis intersection pagaunu tą padėtį, kurioje turėtų būti mano bazinis taškas. Šiuo atveju mes realių pasaulio koordinačių arba Lietuvos koordinačių sistemos neturime, tai tiesiog iš nulinios koordinačių sistemos perkeliam tą tašką į pradinę padėtį, jį prikabiname ir galime traktuoti, tarkim, kad mūsų projektas prasideda nuo nulinės koordinatės. Tiesiog nulinam mūsų koordinatės. Toliau kitas žingsnis – perkelti bazinį tašką iš lygio nulinio į lygį antrą, kuris šiuo atveju yra 4,50. Kad galėtume šį veiksmą atlikti, mes turime matyti bazinį tašką mūsų fasado plokštumoje. Tam tikslui mes atsidarome mūsų medį ir modelio medį. Tai vaizdai, kurie matome mūsų modelyje, susirandam skilti site, įjungiam ir aktyvuojam bazinį ir survey tašką. Taip, ir pasirenkam mūsų bazinį tašką ir jį perkeliam į šią padėtį. Suvaržėlį nuimam ir šiuo atveju galime traktuoti, kad mūsų bazinis taškas yra nulio lygyje. Realioj situacijai survey pointą reiktų pririšti prie realaus geodezinio taško esančio situacijos plane. Ir paskui reiktų apskaičiuoti padėtį bazinio taško ir jį taip pat pastatyti į reikiamą projektinę padėtį. Tai šiuo atveju mūsų veiksmas atliktas, uždavinys išspręstas ir galime keliauti toliau.